žiūrovai, maloniai prašome išjungti savo mobiliųjų įrenginių garsus. Fotografuoti bei filmuoti renginio metu griežtai leidžiama. Mandagiai prašome salėje nevalgyti. Prašome neužimti rezervuotų vietų ir nevaikščioti salėje prasidėjus pasirodymui. Vėluojantys ar neradę vietos salėje žiūrovai kviečiami žiūrėti prie salės durų. Apgailestaujame dėl nepatogumų. Linkime jums gražaus vakaro bei malonaus žiūrėjimo. Sveiki, mėlieji, susirinkę į šią neeilinę laidą. Tikrai neeilinę jau berods, net metai praėjo nuo mūsų paskutinio pasirodymo. Lygtais kaip ir taip, tiesa. Oi, pasiilgau šito stalio, Wow. Taip, su jumis sveikinasi ypatinga laida, nepamirštama. Tai yra Kauno Juozo Gruodžio konservatorijos žinių tarnybos. Kažkoks ilgas pavadinimas. Tegul bus Gruodelkos žinios. Taip, kaip ir žadėjome, mes susitikame lygiai po metų, nes priešingai negu politikai savo pažadų laikomės. Taip, ir pažiūrėk, kokie mūsų žiūrovai paaugę, gražus, kaip gražiai šviečia. Gerai, surimtėkime, mes dėl to turim laidą vesti. Taigi, šiandien jums patieksime pačias karščiausias, galima sakyti netgi mikrobangų krosnelės karštumo naujienas tiesiai iš čia, iš Gruodelkos. Taip, naujakėliai mūsų turės pratintis prie naujo įpročio skusti bulves, nes juk dabar ne viskas bus patikima ant lėkštelės. Antroji rubrika bus nuo egzaminų iki klavesinų. Genijų, tai yra mūsų įžvalgos apie švietimo politiką, kuri dabar yra dėja labai liūdna. Taip, mokinių laimės paieškos krištoliniuose rutuliuose. Viltys didelės, ateitys migliotos. Na ir galiausiai mano mylimiausia, mėgstamiausia. Galima sakyti, kaip šios konservatorijos sienos sena babytės pasaka. Tad likite su mumis. Ką lygite, tai jie kanalą taigi neperjungs, sėdi čia užrakinti. Važiuoju. Viskas. Atvažiavant į Kauną, tu čia leidžiamas savo bimbiriulkas. Pažiūrėk, kur mus čia atvežė į sostinę. Aišku, sostinė tik laikinoji, bet mano širdį Kaunas visada buvo ir bus sostinė. Nu, nežinau, žinok, seliukai. Man tai, žinai, Rudamina vis tiek labiau prie širdies. Žinai, ten ir mėšlų kvepia, ir mergas gražesnis. Mergas, kiek metų gyvenam Rudaminui, ne kartą mergos neužkalbinai mergišių. Aš tai čia dėl mergų atvažiavau, girdėjau, valgyklai nemokamai valgyti duoda. Ar dar tai būna? O tai tipo nereikia viedro vandens nešti, kad valgyt gaut? Švis nereikia jokių viedrų nešiot, klausyk. Pajungta bendravutį vandentekis, bet toks daiktas yra. Vanduo bėga, kartais jodas, kartais ne jodas, bet vis tiek geriau negu viedrus nešiot, ką tu galvoji. Gerai, o žiūrėk, klausyk, čia tam barake. Galima pas mergiokės naktį nueit, žinai. Nereikia netoli eit, žinai, tam pačiam daugiabuty gyvena. Mergiokai jam, taip prisireikia. Galės eit, girdėjau, ten apačioj bendravutį pasijungia kamerikės. Kai žiūri, tai pamatys tave. Lėksi pas mamelį ir Daminą greičiau negu kotletų valgyklą spėsi papaškavot. Mergišius. Eik, tu ką tu čia man aiškiai. Žinai, kas nerizikuoja, tas negeria šampaną. Nu, čia tiesa. Aš va galėsiu pas mergas varyt, paduduot, o tu va harmoniją mokinsi. Ai, bet šiaip girdėjau, neblogos šitos dūdų, Krikštynos. Krikštynos neblogas. Girdėjau ir aš.
Dar girdėjau, kad visą laiką patarusį atmenu. Galėsi pats patikrinti, aš tai ten eisiu. Nu gerai, seniukai, lip nuo lavos. Nu. Mama ką bulvių darysiu? įdėjo. O? Sako, tipo, direktorius liepia visiems bulvės valgyti. Nu. Tai ką žinau, čia gal pliusiukus užsienio. žino. Lemba, žinok, prisivalgėm namuose tų bulvių. Geriau einam į valgyklą, pažiūrėk, ką ten už tos talonėlius duoda. Nu tai varom. Varom. Vazaras net nematė. Išjunk, nu! Gerai, kiek galima. Ir kolega, iš tikrųjų, tie mūsų naujokai vyrai išstumens ir išliemens, kaip sako. Jaunimėlis šiais laikais. O, prisimenu savo jaunystę. Kalbant apie praeitį, paminat, praeitais metais mes kaip tik šnekėjome apie talionų kainas. Prisimenu, dar dabar košmaruose sapnuoju. O ką jūs vėl kilsti kolonai? Nieko prižadėti negaliu, bet yra kita naujovė, tokia labai ekstravagantiška. Kokia dar naujovė? Negąsdinkit. Žinot, talionai dalymi tik savaitėj, bet jie dabar naujų, egzotiškų spalvų. Koks jūs poetas, mano mielas Mauzeriuk. Nu tai žinoma, kad pastebėjau. Kiekvieną vakarą stebiu, kaip bendrabučio auklėtojos tiesiog skendi vaivorykštėje. Taigi pastebėjau, bet aš tai galvoju, kad čia paprasta tie talonai skirti mūsų visiems dainorėliams, arba tie, kur kai konkursą reikia įrašą daro. Nu tiems, žinai. Nu taip, Ir taip, dar aišku. mūsų grojėlėliams. Taip, vyrai, taip. Teisingai. O pala, jūs nepamirštate apie mūsų teoretikėlius tokius, ne? Dar tokie egzistuoja. Pasirodo, jog taip, kiek skaičiavau, 3 patamsėsės lampinėje ten kažkur, nežinau, bet atsargiai. Netaip juos pažvelgsite, kokią recenziją jums įkals, po to reiks ne koncertuoti, o konservuoti. Nu šitas jau pasenęs, bet aš šiaip mokykloje galvojau, kad visi tokie mieli, tokie pūkuoti padarėliai, kaip mūsų stygininkai, pažiūrėkit, 3 metus vieną ar tą pačią natą derina, tai vis tiek nedera. Gerbiamasis, čia net per toli net ir jums. Negražu taip, geriau grįžkime prie temos. Kuriais galais egzotinės papūgos plunksna nusileido ant taliono lapo? Oi, koks jūs romantikas. Aš tai manau, kad tai yra dėl to, kad mūsų, kaip jau minėjau, grojikai labai įtemptai groja. Nu ir kažkas sugalvojo, kaip jiems praskraidinti ir gyvenimą. Per talonus. Nemanot, kad mūsų nebagėlių laimė mažai kam rūpi? Nemanau, žinokit, nemanau. O tai dėl ko viskas buvo padaryta? Viskas buvo padaryta dėl aukštesnių tikslų. Vardan ko? Kokių dar tikslų? Ką? Taigi viskas padaryta dėl žmonių laimės. Nu 20-am amžiui gal dėl iliuzijos laimės, bet nesmė. Taigi nemanot, kad kai paduodi taloną valgykloj, jautiesi tarsi koks mecenatas, atrodo, kad turi pinigų, jautiesi kaip absoliutininkas per solfedžio pamoką. Ką jūs iš savo visokiais čia susigalvojimais, tokie čia ir turtai, juk spalvotas popierius ne karvę kainuoja. Kažkas nelegaliai natas spausdinasi prie budinčio kabineto, nieko jūs nesuprantat, neišmanote. O pamastykite dabar, žiūrėkit, va, pinigai kokie Taip, yra, kokie? Balti ar spalvoti? Spalvoti, taip, spalvoti. Aš nemanau, kad čia yra sutapimas. Neskleiskite čia savo visokiausių sąmokslo teorijų. Ar nevertėtų pataupyti, kaip manote? Jeigu jau taip pinigų trūksta jums, kiek jūs čia 10 eurų. Tai Ko, 10? Gerai, viskas, čia ką jūs čia nesigilinti tokius. Mokykloj taupyti pinigus, ar ne? Ateini valgykloj ir talonius spausdinti ant natų lapo, va. Gali bestovėdamas eilėje mokyti skaityti iš lapo, labai pravartu. Ką čia solfedis mano veikia? Palaukit, kokį skaitimas iš lapo? Šiais laikais, va, tegul improvizuoti išmoksta, kaip hebrytai ir gerai bus. Kam čia tak nereikalinga? Mūsų idėjos prastos, gan sakykim, bet aš
turiu genialią idėją. Nu, per tuos mūsų pinigus vienos problemos, kainos kyla, nieko gero. Gal įsteikime naują valiutą. Pavyzdžiui, gruodžio batuta. Įsivaizduoja, tai būtų pati dinamiškiausia valiuta žemėje, pasaulyje. Didesnės nesąmonės nesu girdėjęs. Batutas skamba iš viso kaip batonas kažkoks. Oi. Gerai, nu, jokios pagarbos valiutai, žinokit, jokios. Jokios pagarbos valiutai, bet aš manau, kad jūs šituose reikaluose man neturite teisės nieko komentuoti. Aš skaitau ekonomiką, aš geriau už jūs išmanau. Manau, jūs, gerai, sakykime, išmanot. Jeigu jau taip išmanot, keliat valiutą, žinot, jūs toks truputėlį, bet jeigu jau taip gerai išmanot, pasakykit. Išvardinkit man 3 vienos klasikus. Čia mane tarkysi dabar. Gerai. Mozartas. Vakar klausiau, labai patiko. Tas Taip. tada, žinai, ta. Vyrai. Va, Beethovenas, va. Matot, 103, tas ten niekam neįdomus. Taip, klausiausi. Džodžio Bachas. Va, prisiminiau. Rupus miltai. Čia tokios daužto peliukos Apolionės kažkokios visiškai. Jūs man geriau pasakykite, kas bus rytoj, eis mokiniai ir kalbės apie naująjį vienos klasiką, Džodžio Bachą kažkokį. Baisu, nesąmonė čia didžiausia. Junkit reklamą. Jo, tokios gėdos nedarykit man. Muzika kramto 3 natą, kol smuikas gaili šaldytuvo. Do bemolis dūsta perėjoje, metronomas vėluojant mėnulio, garso takelis atsisėdo ant savęs, o tyla skambina mamai, kam tie būgnai. Ritmas užmiršo savo gimimo datą. Re bemolis paukštis be ausų, plūduriuojantis agrastų sriuboje, choras laukia lifto į minorą, kam tas choras. Aukštis tai yra sugedęs jausmas, mi bemolis stebi miestą per sudursius sakinius, kol fa bemolis lepias po stakta panikuodamas, kad taps moliūgų mėsa. Sol bemolis juodas skėtis koncertų salėje geriantis disonanso lašus, o dirigentas, jis tik bailus kablelis, slepiantis savo galvą partitūroje. Čia dar didesnė nesąmonė buvo negu jūsų Sapalionės. Dar taip sugebėti reikia. Neįžeidinėkit manęs, čia dar ateitis, baikit. Viskas, grįžkime. Ar jūs jau pastebėjote, kad mokslo metai gerokai persirutuliojo į antrąją pusę? Kaip nepastebėsi, gruodžiukai jau kaip galva pametę. Bėgioja, lekioja, viską mokosi. Nes juk gruoti, tik gruodžio konservatorijai gruoti jau nepakanka gerai. Žinot, viskas, ką padarysi. Geriau pažvelkime, kaip šių laikų jaunimas su savo tais visais egzaminų stresais susidoroja. Vasara jau nubarstė, pievų žiedais tavo plaukus. Nu, tai gal pašnekam apie tuos artėjančius egzaminus. Ką tokius? Ai, apie tuos. Ir ką tu nori apie juos kalbėti? Tai ką? Ar jautiesi pasiruošus? Pasiruošus? Morališkai tai aš visada pasiruošus. O jiem dar kažkaip ruoštis reikėjo. Nu, nežinau.
Matai, aš vakar buvau atsivertus tą savo matkės sąsiuvinį. Ten buvo tuščia. Eik tu, nenustebinai. Tai palauk. O paskui atsiverčiau tą vadovėlį. Tai man net galva apsisuko. Nuo ko? Nuo ko? Tu matei, kiek ten skaičių prirašyta. Skaičiai, fui. Ir dar ne tai, kad paprastai būtų parašyti, tai suprantu. O ten su kažkokiais laipsniais, nežinau. Palauk, čia tie, kur ant gėrimų būna parašyti, jo? Ką žinau, gali būti. Paskui buvo ten kažkokios šaknys, bet ne augalų, o virš skaičių kažkodėl. Tada progresijos. Progresijos? Man tai progresija yra, kai mano vidurkis iš 3 pereina į teigiamą. Man progresija yra, kai iš oi, aš nieko nemoku ir nieko nesuprantu, pereinu į ai, kaip bus, tai bus. Taip, žinai, su ta matke yra viskas aišku, kad nieks neaišku, tai gal apie kažką kitą pakalbam, lietuvių pavyzdžiui. Su lietuviu, matai, viskas šiaip labai paprasta, reikia tiesiog žinoti visą literatūrą nuo Donelaičio iki to. To kito. O kas tas Donelaitis iš viso buvo? Nežinau, nebeatsimenu aš. Šiaip, kadangi Grodelkoje mokomės, tai gal reiktų labiau susitelkti tuos muzikinius dalykus. Tiksliai, taigi dar šitas, Solfedis. Solfedis jo ir harmonija. Žinai, aš ilgą laiką galvojau, kad harmonija yra, kai visi gražiai sutarė, arba kai renkėsi outfitą, pasižiūri veidrodį ir viskas taip gražiai dera, žinai. Aš irgi ilgą laiką taip galvojau, bet paskui nuėjau į kelias pamokas ir išsiaiškinau. Ką jūs mergitės? Ką jūs čia darot? Eikit iš čia. Eikit iš čia. Ar nematot, kad tiesiog... Ko jūs mano brolius skaudinat? Eikit iš čia. Tai kas čia buvo iš viso? Nežinau. Ką tu ten pasakai apie harmoniją? Nuėjau į kelias pamokas ir išsiaiškinau, kad harmonija tai čia kai, žinai, natos kelios ten kartu skamba, dera ten, nežinau, emociją kažkokią, žinai, muzikai suteikia. Supranti, apie ką aš kalbu, jo? Jo? Jo. Tu gal geriau papasako, kaip tau specia dainuoti sekasi. Dainuot? Tai ten, tu įsivaizduok, ne šiaip dainuot reikia, bet žinot, ką dainuoja. Kokia nesąmonė, čia jau tikrai per daug. Bet tu palauk, aš vakar per specą taip garsiai dainavau, kad akompaniatoriai nuo kėdės nusivertė. Bet paskui išsiaiškinau, kad, žinok, man turbūt atostogų reikia. Kokios atostogas, taigi dar egzus reikia išlaikyti. O tai kaip tu jas laikyti planuoji? Paprastai. Planas A išmokti. Greičiausiai šitą iš karto atmetam. Planas B neišmokti, tiesiog gražiai atrodyti. Ir planas C, eit pas būrėją, šiaip girdėjau šiais laikais labai populiaru, labai dažnai daug kas eina. Būrėja? Bet aš girdėjau, kad jos su vaikais maitinasi. Kur tu čia taip girdėjai? Girdėjau, baisu. Tikrai baisu. Kažką kito reiks sugalvoti, tikrai savo gyvybės dėl egzaminų aš neaukosiu. Bet žinai, jei ir neišlaikysim, tai... Tai sakysim, kad tai performansas. Taip, žinai, toks šiuolaikinis. Kontroversiškas. Ir labai paradoksalus. Palauk, o ką čia šitie žodžiai reiškia? Nežinau, bet aš girdėjau, kad šita, prezidento žmona kažką panašaus sakė. Taip, protinga turbūt, ne? Taip. Ai, ką mes čia darom? Egzaminai dar tik bus. O reikia gyventi čia ir dabar. Žinai, aš su tavim visai sutinku, tai gal, kol galim einam džiaugtis gyvenimu ir švęsti. Einam, kiek čia galima. Muzika, mūsų. O kola jūsų? Viską mes išlaikysim, Matkėje te pasakysim. Žinokit, gerbiamas, aš net sušilau iš tikrųjų. Aš susigaudžiu grįžti. Aš jūsų tokią vieną temutėlę norėjau pasiteirauti jūsų. Ar jūs esate girdėjęs ką nors apie tokį instrumentą, kaip klavesiną? Esate? Aišku, kad girdėjau.
Visur aš jo ieškojau, niekur čia jo nėra. Galbūt jis, nežinau, užrakintas 4 aukšto tualetų kvartale, arba tarp sienų įmūrytas kur nors, arba... Ar čia man kukučiai? Elementariausiai jis yra 111 klasėje. Nu, kad jau būtų aiškiau tarp 110 ir 112. Bet keista, tas instrumentas ten stovi, klausia, niekas jo nežino. Man įdomu, iš viso kas nors groja. Esat matęs, girdėjęs, kad kažkas grotų. Kiek groja? Mano žiniomis kol kas koks 0. Nu jo, 0. Bet jau negaila, nei truputėlio, kad jau niekas negroja. Nu, aš suprantu, ten graužia ar kokį velnę žmonės, bet vis dėlto negaila, nei trupučio. Nežinau, nei aš jį graužiu, nei ką, man jos skonis toks senamadiškas, toks, nežinau. O, atsiradom moderniausia pelė pasaulyje. O tai jūs esat bent ragavęs nuo to tokio aitroko ten, kur aištrius, va, baroko, va. O kaip tą? Ne biškai, ne. Nu tai tada eik, nežinau, bėkit į bendrabutį, baraką ir ten graužkit savo klepus, va, naujų atvežė partį, kaip tik girdėjau. Klepus? Turėtų meni pasakyti pianinus? Pianinus, gerai pianinus, fortepijonus, nu vis tiek graužkit. Nu, žinau, galbūt ir paminti savo prigimtį, bet vis tiek, ne. Man žymiai smagiau graužti kokius elementariuosius muzikos pagrindus, ar harmonijos teoriją kokią, arba džiugo sūrį. Wow! Naujausias, nuostabus skonis, pilnas proteino, pilnas visokiausių vitamino A, vitamino B. Gydo nuo skrandžio opų. Gerina potencialą groti. Tai pats gerai baigim. Jūsų ūsus tiesina. Mūsų neremia, baigim, grįžkim prie temos. Bet jeigu nors galėsite paragauti, neremia paragaukite, ten už durį yra padėta. Taip, grįžkime prie temos. Tai jūs norite klevesino pamokas teikti, tiesa? Nu, aš galvojau panašiai, bet gal ne visai. Nu, tas bendras klepas, fortepijonas, jis jam atsibodęs yra. Įsteikime bendrąjį klavesiną, įsivaizduojant. Būtume pati genialiausia mokykla visoje žemėje, galbūt net. Aha, tikrai, aš matau kalnes spragų su tuom. Pirmiausia, Lietuvoje ir taip trūksta mokytojų, kas juos išmokins. Antriausia, kur mokiniai naudos šias žinias ir galutiniausiai, tik vienas klavesinas mokykloje. Gerai, bet jūs neįvertinote, kad čia ir prasideda mano plano vinys, jūs pagalvokite. Tai būtų vienintelė pamoka, kur mokiniai net daužo vienas kitą, kad įgautų pagroti. Kiekvienas mokytojas dėl to pamestų galvą, ten būtų jos svajonė. Jūs duris palikote atidarytos salės. Ne, lyg tais nepalikau, kaip ten. Šildymas kainuoja šią žiemą -30. Taip šalta iš tiesų, nežinau, kas čia atsitiko. Kokios jėgos puola mane. Kas čia, gal kažkoks vėjas, nežinau. Tik ausis laksta. Padėk. Apsikabinkim, šilčiau bus. Duris buvo nerakintos. Kad aš jų niekad ir nerakinu. Vis užklysta koks vaikiukas, aš jį pasigaunu, išsikepu. O jūs, panelė, taip sakant, irgi norite tapti vakarienę? Kad gal nematot, nebetelpu į amžiaus ribas, atėjau vienos paslaugėlės. Tikiuosi rimtų reikalų atėjo. Aš mažais neužsiiminėjau. Arba stambus biznis, arba hobį. Neseniai gavau stambų užsakymą iš Lietuvos Eurovizijos fanatikų. Jie nori sužinoti, kokia daina galėtų laimėti Euroviziją. Mano burtai rodo, kad tikrai ne šimtmetinė. Tikrai ne ateinančių metų. Net į ateities perspektyvos ir žurnalus. Bet kaina nebloga. Žodžiu, darbo turiu daug. Tad jeigu jūs neraminate kokį meilės reikaluką, tai dumkit lauk. Gerbiamoji ragina mane, kamuoja daug didesnė vargai negu meilės kančias. Egzaminai artėja. Atėjo pelningiausias metų laikas.
pergyvenu dėl matematikos, sakau, gal išburtumėt keletą atsakymų, vis netušęs lapas liko. O vargi, tik ne tai. Praeitais metais gavau per daug nusiskundimų dėl netikslių matematikos atsakymų. Bet ką man daryti, jeigu egzaminų sudarinėtojai naudoja vien raides ir ne vieno skaičių? Ha, matematika dar vadinasi. Tai puiku, man su abėcėle daug geriau sekasi negu su skaičiais. Tai kortos skaičių mokslas, ne raidyčių. Gal ne vien raidės bus tame egzamine, gal ir skaičiai, vis kažkas, kad neliktų tuščias lapas. Net jei ir iš pranašačių. Egzaminų užduotis keičiasi kaip Lietuvos žiemiškas oras. Žiūrėk, vieną dieną saulė šviečia, kitas sninga, dar kitą ir į mokyklą nereikia. Pamokų sunkumas progresuoja, vaikai degrada. Palauk, tikiuosi mokytas progresijas. Na taip, gal ir mokiausi, tik jau nebeprisimenu. Matot, ragina, kiekvieną dieną reikia išmokti viską nors naujo. Tai naują akordą, naują kompozitorių ir neina pasirinkti, ką prisiminti, nors to ką. Sakai, esi muzikantė. Na taip, mokiausi Juozo Gruodžio konservatorijoje. Nu, Grodelkoj. Oi, tai rimta įstaiga. Negalima durniaus stumti. Aišku, aš ir ten klientų turiu, tik jie aukščiausios pravos. Taip, taip. Egzaminai egzaminams, tačiau pamatęs mano harmonijos uždavinį gruodis jiems ir prisikels iš numirusiųjų. Ne, baisu, nenoriu. Tai bijau, kad jums net juodoji magija nepadės. Per ilgai sėdėt kaip pabučiuota per pamoką. Ir muzikos kūrinių analizė. Tik tušinukus sąsiuvinį gadinate. O solfedžio dodekafoninės sekas cypauja, to nedainuojant kaip pridera. Ir deja, tačiau nieko gero per šios metus į galvelę neįskridėt. Na, jei jau tokia prasta situacija, gal bent specialybės egzaminą pavyks išlaikyti. O specas koks? Fortepijonas, klasikinis fortepijonas. Šabadabadu. Sunkesnį instrumentą išsirinkti negalėjo. Čia tik paspaudi klavišą ir yra. Net aš mokėčiau jo pagroti. Jeigu jau įvaldžiau savo kompiuterio klaviatūrą, tai šita vienas juokas. Taip, gerbiamoji Ragina, aš irgi taip galvojau. Tačiau yra kiek sudėtingiau. Vien gamų reikalavimų nei ant rankų, nei ant kojų pirštų nesuskaičiuosi. O dar visi etiudai, sonatos, polifolijos. Jei jau taip siūlyčiau pasigauti kokį ilgą pirštį. Girdėjau vagys, kol nesiaučia. Na, įsiųsti egzaminą netokia jau prasta mintis. Ar nėra kitos galimybės, matote, egzaminą norėčiau eiti aš pati? Žinoma, visada galite tapti žinios soliste. Reik susimokėti. Kokia viso to kaina? Na, tik reiktų elniui sielą parduoti. Jūs turbūt juokaujate. Pasirašykit čia. Ne, Pasirašykit. ne, Pasirašykit. ne. Rašyk! Šaunuolė. Vytautas sprendimai. Problema. Grojant organizmas praranda mineralus. Sprendimas negrok. Ha! Juokelis. Aišku, grok. Groti karjera. Karjera, karjera, karjera. Vytautas belekai puiku, nes grąžina išgroktus mineralus ir sudėgia energijos. Vytautas, atgauk jėgas. Kas jums, gerbiamasis, gal jums mineralų trūksta iš Vytauto? Ne, ne. Kokių mineralų? Tik viskas mūsų paskutinė čia laida. Neverkite. Geriau pažvelkite į šviesią pusę, pasižiūrėkite. Mūsų konservatorijos mokiniai tokį didelį įspaudą paliko konservatorijos istorijoje. Taigi negalime visą laiką suolę sėdėti mokyklos. Ai,
Bet Bet nežinau. ne taip ar kad kitaip viskas, mūsų laida jau baigėsi taip. Nu, dar liko, taigi babytė dar liko. Taigi pati mūsų nuostabiausia, mieliausia, puikiausia. Mes ką? Mes Pamiršom babytę? Radau, viskas grįžti. Vieną reikėjo važiuoti. Sveiki, mano vaikučiai, pabiručiai, kiek jūsų čia daug. Net nesuskaičiuoju ant pirštų, vajai. Ar visi šiandien pamokėlės paruošėt, ką? O ar pagrojot? O jeigu paimsim ir patikrinsim? Tik aš juokauju, niekas čia netikrins. Ne dėl manęs, vaikai, jūs mokotės, oi, ne dėl manęs. Bet žinokit, jeigu nesimokysit, niekada nebūsit tokie šaunūs, kai buvo 78-oji gruodžio konservatorijos laida. Ta proga aš jums paseksiu pasakėlę. Aš atmenu, žinokit, dar visai neseniai čia. Tie pypliai lakstė tarp konservatorijos ir bendrabučio, per perėjas vaikščiot nemokėjo. Vajai. Ačiū Dievuliui, nei vieno nepartrenkė. Visi jau tokie nedrąsūs buvo, tokie. Nu, bet baisiai jau pasikėlė. Visi buvo šventai įsitikinę, kad būtent jų specialybė pati sunkiausia ir verčiausia dėmesio. Vieni nešės instrumentus didesnius už save, antrai pamokas turėdavo atsinešti tiek save, bet dažniausiai ir to padaryti nesugebėdavo. Dar kiti visur vaikščiojo su amžinu miego deficitu. Tesilsi jų pilkosios smegenų ląstelės ramybėje. 10 klasėje jie jau suprato, kad tikrai ne visos pamokos yra būtinos. Mokėjo išmaukti kavos puodelį per mažiau nei minutę, įsivaizduojat. Muzikiniuose frontuose jie taip pat aktyviai tobulėjo. Jau sugebėjo tinkamai sugroti keletą gamų. Aišku, tinkamai. Jų kalboje reiškia, ne visai tinkamai. Ir vis dėlto gebėjo puikiai parodyti, kad viskas taip ir turėjo skambėti. 11 klasėje jiems pagaliau dašilo, jog vakarais reikia ne tik savo sąžinę perkratyti, bet ar būtų gerai, jeigu ir kambarį susitvarkytų. Ta 78-oji laida. Aš dar ir dabar prisimenu, kaip jie su laidotuvių minomis vaikščiojo, kai juos išskyrė į A ir B klases. Jie liūdėjo, jie daug verkė, bet vos tik atsiradusi liūdesį pradėjo mainyti paniką. Kur buvę, kur nebuvę, atėjo egzaminai. Sako, muzika, tikslusis mokslas,
Ane velnio, baikit jūs čia juokaut. 78 laidos matematikos rezultatai gali tai paliudyti. O kiek daug vargo jų auklėtoja. Ji kaip liūtė kovojo dėl savo vaikų. Už juos būtų net į egzaminus ėjusi. Tik kad kas būtų leidęs. Ji visur ir visada palaikė savo auklėtinius. Niekuomet nešykštėjo. Saldainių sunkia valanda. Na, ir galiausiai laikas bėgo ir nelauktai atėjo 12 klasė. Ir tenka pripažinti, jog 78 mokinių laida jau tikriausia mokyklos legenda. Jie kasdien muzikuoja be baimės, vėluoja be gėdos ir kiekvieną minutę dėl muzikos galėtų galą paguldyti. Nuojauta kužda, jog mokytojai tai irgi pastebėjo. Jie visuomet supratingai šypteli, kai netyčia koks nelaimėlis užsuka į kabinetą vietoj namų darbų, į rankas paduoda specialybės naują kūrinį. Bet per specialybę dar drįsta teisintis, kad kas čia per natos viešpatie tokių net nesu gyvenime regėjęs. Kad ir kaip bebūtų, praleistas laikas šioje mokykloje nebejotinai išliks kiekvieno abituriento širdyje. Na ir jei besilankant kokiame nors pasaulio kampelyje, pamatysite su meile muzikuojantį žmogų, atminkite, tai gali būti vienas iš 78 laidos mokinių. Nepagailėkite, nugi įmeskite jam ten vieną ar ten kitą litą. Aišku, būtinai nepamirškite ir užkalbinti. Jis su malonumu jums pasidalins savo įsimintiną muzikinę kelionę, kurios pradžia buvo būtent Juozo Gruodžio konservatorijoje. Na, bet deja, 78 mokinių laida negali jums pažadėti, jog juos vėl išvysite kitais metais. Bet vis dėlto gal išvysite juos kažkur toli, kažkur ten už jūrų marių. O dabar viskas, pasaka baigta. Čiučia, Liulė, greit! Aš niekada dar nesimaudžiau Misisipėj ir neskraidžiau prie Niagaros virš krioklių. Ir nespoksojo į akis man pilkas grizlis nei lokys uolėtųjų kalnų. Aš aukso nerausiau ir nešalau Aliaskoj, o Kalifornijos merginos man tabu. Aš prezidentų nemačiau ir pavardžių jų nežinau, bet visa tai nesvarbu. Nes kažkur taip toli, kur dar niekad nebuvau, taip toli, nors nebuvęs, bet žinau, kad už jūrų už kalnų, tokių kaip aš yra daugiau, aš manau. Aš lygi šiol dar daug ko neišsiaiškinau. Aš nežinau, kas ką atrado ir kada. Aš nepavydžiu džiaugsmų, tuščios garbės ir pinigų, visa tai nesvarbu. Nes kažkur taip toli, kur dar niekad nebuvau, ten toli, taip toli, nors nebuvęs, bet žinau, kad už jūrų už kalnų, tokių kaip aš yra daugiau, aš manau. Nes ten taip toli,
Skelbiam trumpą pertrauką, kol susiruoš 11-okai. Ačiū. Esu šitų nuostabių 12-okų auklėtoja. Ir noriu Jums pasakyti, mieli mano abiturientai, šiandien simbolinė diena, liko 100 dienų iki finišo tiesiosios, taip laukėt. Iki egzaminų, iki naujo gyvenimo etapo. Atrodo, visai neseniai buvote truputį pasimetę, truputį nedrąsūs, o šiandien prieš mus jauni žmonės su savo nuomonė, svajonėmis ir stiprybė. Per šiuos metus augote ne tik žiniomis, augote kaip asmenybės, išmokote ne tik spręsti uždavinius, bet ir spręsti situacijas. Ne tik atsakyti į klausimus, bet ir ieškoti savų atsakymų. Aš Jumis labai didžiuojuosi. Ir kad ir kur Jūs nuves kelias, visada prisiminkite, kad ši mokykla, ši auklėtoja, šis etapas yra dalis Jūsų istorijos. Tegu likusios dienos būna prasmingos, o ateitis drąsi ir labai šviesi. Laureatai, konkursas, askoltate.
Gruodžio konservatorija. Praėjo šitiek metų. 20, 30. Kadagi aš ją baigiau? Ne. Prieš 70. Negali būti. Taip. 70. Baigiau Kauno Juozo Gruodžio muzikos mokyklą. Prieš 70 metų. Dabar jinai konservatorija. Baigiai. Kaip seniai mačiau savo draugus. Pasiilgau jų. Žinau, parašysiu jiems. Pakviesiu susitikti. Miela Bronė. Mielas Stasy. Mielas pačiu laiku atėjo paštininkas. Labas vakaras. Ar čia pataikiai? Turbūt, kad taip. Labas. Sėskitės. Stasy, koks malonumas tave matyti. Šitiek metų. Na jo. Žiū, ir Zigmas ateina. Taip norėjau, kad jis ateitų. O, Jonukai, 100 metų. Zigmai, Kaip tu laikais? smagu, kad atėjai. Džiugu tave matyti, drauge. Greičiau sėskis. Kas dar ateis? Nežinau, čia jūs ateis. O jėta. Na, tokios pat veiklos kaip ir Labas vakaras. Kaip seniai matyti? Bronė. Taip. Nepasikeitus tu. Regina. Karšta kėdė? Turbūt jau visi susirinkom. Labai džiugu, kad atėjot. Man irgi. Čia džiugu būti. Gerai, labai gerai. Tai kaip jums visiems sekasi? Visai. Ką sakei? Sakiau, kaip jums visiems sekasi? Ką nuveikėt per šitiek metų? Taip, taip. Ir susirinkom visi likusieji mano klasės draugai. Iš visokių pasaulio kampelių, su daugybė skirtingų patirčių, pasiekimų. Hello, hello. Labas vakaras. Oh. Čia vien tik
kaip seniai mačiau. Autė, ar vėluoju? Julieta, sėskis. Dovanokit. Viskas gerai. Taigi, kur mes baigiam? Kaip jums visiems sekasi? Žiūrėkit, kaip tik visiems rodžiau savo anūko Mantvyduko nuotraukas. Oi, trimetrikas, nykstant rūšis. Muzikantas, koks pasipuošęs. Tikras gražuolis. Na, žinot, nuotraukos tai nuotraukos, bet man labiau įdomu, kaip jums visiems sekėsi išsiskirsčius iš gruodžio. Ką nuveikėt? Julieta, aš girdėjau, tu Ameriką ten šturmavai. O, nagi, papasakok mums daugiau. Absolutely. Baigus gruodį aš išvažiavau studijuoti į Los Andželas. Kalifornija. Nuo kur? New York City. Va tai tau. Nuo ten viskas ir prasidėjo. Just imagine, aš viena kažkur toli, galvojau bus viskas, bet ten buvo taip gražu. Žmonės tokie nice, malonūs. Ir viskas tiesiog amazing, nepakartojam. Aišku, ir daug dirbu. Atrodė, kad daugiau nieko ir nedarau be to dainavimo. Bet užtat išleidau savo pirmus įrašus, kurie tikrai sulaukė nemažai to attentiono. Dėmesio. Ja, dėmesio. Just friends, a lover's no more. Just friends, but not like before. Choosing come up with and not to kiss again seems like pretending it isn't the ending. Two friends drifting apart, broken friends, but no broken heart. Oh yes, we loved, we laughed, we cried, but suddenly love died, and so we end, we just friends. Road that city. Baigus studijas, nusprendžiau ten ir pasilikti. Aišku, nebuvo lengva. Mažučiai klubai, naktys be miego, triukiai pusryčiam, pietum ir vakarienė. Tačiau po truputį įsivažiavau. Nuo pavienių koncertų, projektų ir įrašų iki albumų. Ai, bet žinau, aš tada supratau, kad man svarbiausia yra ne kažkokie apdovanojimai, o tas feeling, tas jausmas, kad dainuodama esu ten, kur turiu būti. Tikrai pritariu tau, Julieta. Matot,
baigęs konservatoriją, įstojau į akademiją. Ir po pusmečio išėjau. Na ir kodėl? Na, ne taip linksma buvo, kaip pasakiau, bet nebeatrodė, kad gyvenu muziką. Ne viskas mano gyvenime ėjosi lyg per sviestą. Netikėtai praradau darbą. Nebeturėjau pinigų. Nusprendžiau nebebūti toks kaip visi. Sėdau ant Laisvės alėjos staliuko ir grojau. Visiems, kas tik klausėsi. Vis dar turiu tą pačią armonikėlę. Štai jinai. Mano paukštytė. Šitai tau. Oi, cikulaikit paukštytė. Šeimynos antikvaras. Akordeoną teko parduot. Kodėl? Nebeužteko pinigų. Tačiau viskas nors paukodavo. O Jonui, nebuvo sunku taip gyventi, be darbo, be nieko. Turėjau darbą, tai ir buvo mano darbas. Žmonės dosnus, na gal ne visad. Bet juk viskas baigėsi gerai. Kaip tau, Zigma, sekėsi? Na, kaip jaunimas pasakytų, po Grodelkos likau aš čia, Kaune. Na ir nieko nelaukdamas subūriau aš grupę, Neiškelmus. Gal kažką girdėjai apie tokį? Na, tiek to. Grojam ir tą, ir aną, ir šiam, ir ten. O, ko ir kur mes ten iš tikrųjų negrodavom. Na, bet antrieji namai dažniausiai būdavo barai. Oi, kaip aš pasiilgiu.
visi mes išsilakstėm. Tai viens rankų susilaužė, kits reikalų su policija turėjo, nes anot bare buvusiųjų susikoliojo su kažkuom. Trečias paskui bernus nusekė. Ketvirts Remigijus nežinia kur dingo. Vės, prušinė. Tai teko dėti tašką šiam etapui. Likau vienas. Bandžiau suburti kitų muzikantų. Tačiau tai nebuvo tas pats, kaip groti su tikrais draugais. Teko dėti tašką ir šiam etapui. Man. Na, ir reikėjo naujos pradžios. Pradėjau nuo to baro, ten ir kur pabaigiau praeito etapą. Ir tik tiesiog gyvenimu buvau barmenas. Maniau, kad galbūt ir šiandien aš čia jūs sutiksiu. Ką? Žinoma, pratęsiu. Na, aš nesikuklinsiu. Geras dirigentas buvau. Net gal kažkas pasakytų, genialus. Nuo pat pradžių, ar nepamenat, kas chorui diriguodavo mokykloje? Na taigi tu, Stasy. Aišku, kad aš. Orkestrui kas diriguodavo? Irgi tu. Irgi aš. Na, akademijai buvo panašiai. Dėstytojo mėgstamiausias studentas, nuolat jį pavaduodavau, kai kažko, nebūdavo. Ir, tiesiog rodydavau pavyzdį, kai dirba tikras profesionalas. Na, o vėliau mano karjeroje mane, pakvietė. Kaip pakvietė, prašė, tiesiog maldavo, kad ateičiau diriguoti Lietuvos nacionaliniam simfoniniam orkestrui. Kurgi ne? Ką? Nusišneki, sakau. Nei ten kas maldavo, nei ką. Manęs maldavo, tiesą pasakius. Nekalbėk vėjulės, man bent pabaig. Pabaig. Po 100 pypkių kokie laikai buvo. Aš Lietuvos geriausias dirigentas. Stasy, o kas nutiko? Nenoriu nieko pikto pasakyti, bet sklydo gandai, kad tavo karjera. Just tragic. Tikrai, kad ta karjera buvo tragic. Aš jums pasakysiu, kas nutiko. Va! Nemojuot į mane pirštais. Nagi, papasakok visiems, ką prisidirbai. Na ir papasakosiu. Na ką, vyko eilinio orkestro repeticija. Aš diriguoju, orkestras groja, viskas, nelabai gerai, bet pakankamai. Na, taip, diriguoju, groju, ruošiam kaip tik tą savaitę Mocarto 40 simfoniją. Tada aš sustabdžiau orkestrą. Viskas kaip ir gerai, aš čia buvau, sustabdžiau orkestrą. Bet kažkas nesustojo, nesuprato, kad dirigentas yra viršiausias orkestre. Tokios nepagarbos dar gyvenime nesu jautęs. Na, ir ką tada padarei, gerbiamasis? Priėjau arčiau ir per galvą batuta lengvai taptelėjau. Atkreiptų į mane dėmesį ir suprastų, kad aš esu dirigentas. Kurgi ne? Bet reikėjo visą šitą menkniekį
Išpūsti į didžiausią burbulą? Tu man trenkėjai, gerbiamasis? Visai ne! Visai taip! Visų pirma, ne taptelėjai, o užložei man su savo batutą. Taip, taip. Jie padavė mane į teismą. Teisėtai! Ramiai, ramiai. Keičiam temą. Aš pratęsiu. Ar jūs pamenat mano ir Zitos duetą? Taip. Da, mokyklai besimokydamas grojom. Prisimenu. Tai va. Po mokyklos abi įstojom į Varšuvos akademiją. Kad ir toliau galėtumėm grot ir koncertuot kaip duetas. Žinoma, ją baigiam geriausiais pažymiais. Nieko nelaukusios grįžome į gimtinę. Buvom geriausios draugės. Ir koncertavom Lietuvoje įvairiausiuose kampeliuose, miesteliuose, na, kur mes tik nebuvom. Buvom pripažintos geriausių duetų Lietuvoje. O, pamenu, lygtais laikraštį apie jūs skaičiau. Na, kaip smagu girdėti, bet tada atėjo svarbiausia diena mūsų gyvenimuose. Franco Schuberto pianistų duetų konkurso finalas. Grojom paskutinis. Aš buvau įsitikinusi, jog mes laimėsim. Atėjo kūrinio kulminacija. Buvom užtikrintos.
Ramiai! Norės ir pradėsiu, gerbiamasis. Būtent. Prašau, nesipykstam. Tu šmeižė! Nustokit nusirinti! People, ar jum negėda? Pikčiurnos. Negėda. Eik tu. Iš tiesų, kodėl mes pykstamės? Juk būtume maži vaikai dėl dalykų, kurių jau seniai nebegalim pakeisti. Aš čia jūs visus pakviečiau, nes norėjau paskutinį kartą susimatyti. O jūs? Aš esu nusivylęs jumis. Jonai, nereikia. Ne, aš kaltas, kad nepradėjau. Ta prasme, Baikit! Manau, kad čia tiesiog didelis nesusipratimas. Relax. Gerai, gerai. Atsiprašau. Gerai, Atsiprašau. Atsiprašau. Na, visi mes esam kažko prisidirbę. Ar tai tarp žmonių ryšių įveria košės, ar tai sugadinę performansą prestižiškiausiam pianistų konkurse. Pailsėkim, atsipalaiduokim, atleiskit vieni kitiems. Gal kaip jaunimas pasakytų, padžeminam. Mėly dvyliktokai, stenkitės, siekit savo svajonių, bet savęs per daug neperspauskite. Gyvenkit savo ritmu. Kiekvienas pridarome klaidų, tad mokykitės ne tik iš savo, kad ir jūsų gyvenimas nenuslystų šią kryptimį. Tai kas duos toną? Meta puse. Ritmo ne. Saulutė tekės! Jonuk, Saulutė tekės! ir vėl tu savo pasaulį. Ar girdės? Stasy! Sėdam. Stasy! Ateik, stok. Nu, nepyk! Ateik, atsisėk. Broni, man jį sunku! Prašau, padėkit! Gerai sės. Grįšim, pavalgysim vakarienę ir eisim gult, gerai? Eime. Pas draugus? Pas draugus, taip.
Brangus 12-okai ir visi svečiai susirinkę mokytojai, kviečiame jūs atšvęsti į 315 auditoriją, pasidžiaugti, kartu pabūti. Kviečiame. Sveikinu.